Sveiki, Sveiki, vėl mano vardas Darius aš Ramunė. ir mes kartu šiemet keliaujam į Portugaliją. Sekite mūsų naujienas Facebook'e ir šitame YouTube kanale. Praeitą kartą mes atsisveikinom Konkarne, Prancūzijos mieste, kurio labai žavėjomės ir jums jį gražiai rodėme. Po to nusprendėm prisijaukinti dar šiek tiek Biskajos įlanką ir nuplaukėm į porą nedidelių salų. Tai viena iš jų buvo Groa sala. Priekyje regata vyksta. Tikėjomės, kad išplauksim vėliau ir išvengsim lietaus. Išplaukėm vėliau ir lietaus neišvengėm. Koks yra oras, tokį mes ir imam. Svarbu ne šalta. Jo, pernai Škotijoje buvo šlapia ir šalta. Šiandien vienintelė tokia diena, kai karšta ir šlapia. Atplaukėm į Groa salą ir laukiam dabar, kol išplauks keltai. Paprašė Marina mūsų neskubėti ir palaukti keltų. Ir dabar kapitonas kepa mėsytę. Tai mūsų bus ir pietus, ir vakarienė. Ir pusryčiai. Pusryčius įvalgysim kažką kitą. O kapitonienė dirba su internetu. Rašau žinutę. Apsimeta, kad verda makaronus. Ne, aš stebiu makaronus, kad neišbėgsiu. Groa saloje tokie mūsų vakarpiečiai. Tai rankas rodyk, va, rodau, va. Taip, ja. Ramunė, kaip tau tos salos išliko? Geros salos, gražios, aišku, salos, įdomios, ta maža sala. Taip, matėm kino teatrą. Tiksliai, kino teatras, toks, įdėsi nuotrauką. Taip. Puiku, toks senovinis, nesu mačiusi tokio kino teatro, labai įdomus buvo. Iš 5 dešimtmečio išlikęs. Iš kino teatrų aušros laikų. Ten šeimos kino teatras nuo tų laikų, kai dar šeimos turėjo. Ir išlaikytas visas fasadas, viskas taip labai įdomiai. Kas ten dar buvo toj saloj. Gražus paplūdimys tarp uolų. Taip. Atoslūgį labai gerai pamatėm ir potvynį tam krante. O atstumai buvo nedideli ten, gyvenimas salose toks savotiškas. Marinos yra dalinamos su krovininiais laivais. Atsibundi ryte ir pamatai, kad prie tavo transo prisišvartavo, ne prie transo, bet priešais laivą. Už 20 metrų nuo transo didžiulio krovininio laivo bortas. Labas rytas. Miegi žmogus savo marinoje ir staiga atvaro toksai. Tiesiog skaldos atvežė į salą. Statyboms reikia kažką. Tiesiai prie mano transo. Koks salos gyvenimas. Kreizerio buitis. Pusryčiai, kurie gaminasi patys. Žmona, kuri uždirbinėja pinigus.
Ką tik išplaukėm iš Ile de Groix. Kol kas viskas labai gerai, plaukiam pasirifavę grotą vienu rifu. Vėjas gal vindinis, kol kas sala dar užstoja vandenyno bangas, tai jaučiamės gerai. Oras šiandien puikus ir žada dar gerėti, tai mes esam labai laimingi. Neramune. Taip, laimingi. Čiuožiam Čiuožiam, 5,8 mazgais. kartais būna ir daugiau. 6. Tik tas vienas. Tinklus gaudom. Mūsų šiandienos tikslas yra kita sala, Belle Ile, gražioji sala. Tai jeigu šita yra Groix, o Belle Ile tai yra gražioji, tai aš nežinau, ką dar tikėtis, nes šita sala buvo labai graži. Gaila, kad tik tai vieną naktį galėjom joje pabūti. Iki gražiosios salos liko 1 valandą plaukimo. Užėjo debesiūkštis ir duoda mums gūsį. Įsibėgėjom iki 7 mazgų. Bangos kažkokios tai pasidarė švelnesnės, gražesnės, mums palankesnės. Neužilgo būsim. Mes plaukėme ir atplaukėme. Taip, atplaukėme į salą. Dar ne visai, salą prie salos. Pasiėmėm boją ir dabar ruošiamės laipintis į krantą. Pasiėmėm telefoną, kad sužinot, kaip vadinasi ta sala. Sala gražioji vadinasi. Gražioji arba Belio sala. Belio sala. Lietuviškai taip išversta. Bet jeigu pažodžiu verčiant, tai bus graži sala jūroje. Napoleono pirmojo laikais sala vadinta Žozefino sala. Mes nusprendėm stoti ant bojos, kadangi jau sekančią naktį planavom išplaukti į Ispaniją.
Štai ta gražioji sala. Ils sont fermés, hein. Velokartas. Toks vaizdas, kad du piratų laivai puola mūsų. Va čia yra Alicante. Reiškia, kad tai yra miesto viešbutis. Tiesiog neįmanoma nesustoti ir nežiūrėti kultūrinio paminklo prancūziško. Čia yra fotogalerija irgi. Įdomi vieta eksponuoti fotografijoms. Ar atsimeni, kur mes ten buvom? Irgi ten. Daug kur mes buvom. Daug tų citadelių matėm. Ne, bet ten tokia šešika, ten tokia kampais. Tokia kaip žvaigždė pastatyta. Belle-Île saloje tai stebėjom, kaip irgi krovininis laivas plaukia per šliuzą. Ir to šliuzo plotis 2 metrais gal kiek didesnis negu laivo. Ir šliuzas miesto centre. Ir visi bėga pasižiūrėti, kaip tas didžiulis laivas ten išplaukinėja. Kaip ten sugeba žmonės tokius laivus taip suvaldyti, tai sunku pasakyti. Nu va, pasišopinam, pasivaikščiojam ir dabar grįšim į savo besisupantį laivelį. Ir čia jau supasi. Įdomiai čia visi pontonai tokie laikini, išardomi. Žiemai matyti šalta čia. Kam jiems žiemą artyti? Gal čia nebūna, Šilta. o gal nebūna čia. Karita. Aš pirmas lipu. Taip paskui atsirasti. Taip. Gudrus mazgas. Tai laikytis gazas dugnas, kur tu čia laikysi žmogus. Pašviesk į mane biškį. Tai nesimato. Nu, netiesiai į veidą, bet kaip nors. Taip geriau. Ne. Į grindis pabandyk. O, gerai. Vaiduoklis, palauk, ir aš ateisiu. Tai vaiduokliai bus. O, Labas rytas. labas rytas. Vaiduokliai sveikina jūs. 4:30 ryte startuojam į Ispaniją. Baisiai tamsu. Planavom plaukti šiek tiek anksčiau, bet pasižiūrėjom, kad labai tamsu, tai nusprendėm, kad palauksim truputėlį apsiniaukę. Būtų giedras dangus, tai būtų jau šviesiau. Nu ką, variklis įjungtas, burė pakelta, mus laiko tik tai boja. Tuoj paleisim boją ir plauksim. Ir mes tą padarėm ir tas 2 paras pragyvenom jūroje, kapstydamiesi į priekį ir mums visai neblogai sekėsi. Nu, nesikapstėm, mes plaukėm gražiai, Normaliai plaukėm, be didelių be komplikacijų. didelio streso, kaip kažkaip buvo bangų, bet nebuvo jos tokios baisios. Vėjas tai būdavo, tai nebūdavo. Pasirinkom, aišku, tokį orą, kuris mums būtų švelnus. Taip.
daugumai buriuotojų, o ypač kruizerių pažįstamas režimas plaukimo, kai vėjo yra nedaug ir jisai tiesiai į uodegą, o bangų yra. Skaja mes ir pakliuvom į tokį variantą. Tai nusiėmėm grotą. Ir bandom plaukti vien tik tai su Genuje. Aišku, jos užtenka porai mazgų tik tai, tai dar ir variklį naudojam. Su grotu blogai yra, nes jisai labai vargsta. Tai matysim. Jau nuplaukėm pirmasis 50 mylių. Turėtų biškį stiprėti, vėjas neužilgo. Ir gal bus galima išjungti variklį. Kaip norėjom, taip ir įvyko. Vėja atsirado ir dabar netgi surifuotos vienos burės užtenka tam, kad virškinti mazgų judėti. Pasirifavom prieš naktį, kad būtų ramiau. Dabar saulėlydis, Skajos bangos ir saulėlydis. Pusė 3. Vis dar plaukiam per Biskają. Vėjo gaunam panašiai tiek pat, bet tamsoje atrodo, kad plaukiam greičiau. Ten bus giedras žvaigždžių. Wow, kiek gaila, kad neįmanoma jų parodyti per kamerą, nes reikiamas įrangos. Toks savotiškas jausmas naktį plaukti per banguotą Biskajos įlanką. Esam pusiaukelėje. Labas rytas. Antras rytas jūroje, antras rytas Biskajos įlankoje. Maršrutas suplanuotas 2 parom, tai būtų naivu tikėtis, kad pavyks išvengti antros nakties. Tai šiandien dar turim 100 mylių ir 100 mylių normaliai skaičiuojant yra visa para. Tai gal truputį anksčiau, gal truputį vėliau pažiūrėsim, kaip seksis. Naktis buvo pakankamai normali. Galiu sakyti, kad buvo super gerai viskas, bet padarėm tinkamą progresą. Viskas veikia, niekas nesilūžo, tai dėl to ir džiaugiamės. O dabar vėjas vėl dingo. Ne visai dingo, bet toks, su kuriuo niekur neišeina plaukti. Vėl plaukiam su priekinė bure ir su varikliu. Pusryčiai. Kas pusryčiams? Užpilama sriuba. Skysčiai. Grįžom prie supratimo, kad Vivačiai yra Bermudų šlipas, o ne šiaip kažkokia tai valtis su viena priekinė bure. Ir pasikėlėm grotą, nes vėjas pasisuko palankesnė kryptimi. Tai čia nebe iš galo, iš šono, bakštagas. Ir artėjant prie kranto, to šoninio vėjo turėsim vis daugiau, tai grotas mums bus vis naudingesnis. Tai plaukiam 2 burėm, vis dar su varikliu, nes vėjo per mažai, bet esam pasiruošę sąlygų pagerėjimui.
Gresia buriuotojų pietus. Plaukiant per Biskają kyla visokiausių kulinarinių idėjų. Rumunė, ar aš tave išnaudoju? Taip, Verčiu lukti buriuoti. taip, Galėtum savo ramiai buriuoti. taip. Kaip rezultatas? Labai skanu. O ten žinokit, kaip pirtyje viduje. Spinakerio gikas atliko savo vaidmenį. Vėjo jau yra pakankamai ir jis yra tinkamos krypties, tai galim toliau varyti ir be jo, nes po to vėjas dar stiprės. Tai vis tiek reikės jį nusiimti, nes reikės rifuotis burę ir panašiai. Ir jeigu aštrės dar vėjas, tai mums tikrai reikės nusiimti. Pasiskaičiau Locijoje, kad Ispanijos krantas čia yra aukštas ir matosi pakankamai iš toli. Na ir ką aš galiu pasakyti? Taip, jis jau matosi. Nors mums dar 40 mylių. Va, dar vienas saulėlydis. Štai jisai netoks skaidrus kaip praeitą kartą, kaip praeitą vakarą. Bet vis tiek saulėlydis visada gražus. Na ir po šito saulėlydžio praėjus kelioms valandoms, aišku, bus jau visiškai tamsu, mes atplauksime į savo uostą. Tai baigsis mūsų Biskajos kirtimas. Dabar mes esam Santandere, Ispanijoje ir patiriam lietų, laukiam iš kitos pusės dabar oro, nes kol lyja, tai nesinori niekur judėti. Tai visas Ispanijos etapas dar yra priešakyje. Todėl sekite mūsų naujienas ir mes jums vėl papasakosim apie tai, kaip mums sekasi plaukti į vakarinę Ispaniją. Prenumeruokite mūsų video, paspauskite patiktuką, pasidalinkite su draugais. Mums yra labai svarbi jūsų nuomonė, todėl parašykite komentarą ir susitiksime kitame etape. Todėl dabar sakome ate. Ate. Iki pasimatymo.